jau nebešviečia. Prisikalbėjom biški vakar, kad čia važiuoju geriau ir gerai ir panašiai. Aišku, žmonėms dirbti iš kart žymiai geriau daug oro, kai išeiginiauti šiandien tu nelabai manyčiau, bet vis tiek, vieną kitą darbelį pasidarysime. Taip, draugai. Labas rytas, labdina, labas vakar. Treninginis, bet tik dėl to, kad atsikėliau 7, nuvežiu tada mamą ir sesį į darbus ir mokyklytės, nes mamos mašiną remontą, todėl šitos dalykus pasidaryti, tada reikės pasiimti iš mokyklos iš visų šitų, tada nuvežti visur pas daktarus, taip toliau, todėl 12 turime laiko, todėl reikti į kaimą ir panašiai, todėl pradedam savo dieną, būdam laimingi, išliekam pozityvus, pradedam biškį daugiau šipsotis ir pradedam šį epizodą. Darbus, kuriuos reikėjo pasidaryti, tvarko. Dabar galimės varyti, mačiutį, nupirkti cikūnų, nes prašė, sakė, vakar lydeką pagavo, tai visai neblogai. Kai gausiu priekabą metalą išvešiu iš kaimo, dar rytoj kažką sugalvoti, nes rytoj nuo pat 7 ryto tikriausiai varysiu dirbti, todėl galbūt šiandien reikės nufumuoti rytoj kažką, tai arba ką nufumuosime šiandien, dėsime šiandien, todėl matysime. Į kompo update'us 11.50 paėmiu, dar biškį pravaliau 100 gigų vietas, jei padariau. Rytojus epizode biškį valysime šitą kompo, ten keisime vieną detalį į senesnę biškį iš naujos. Vėl dėl to, kad žinosite rytoj, kaip kas viskas vyksta. O taip, planų šiandien labai daug pasikyti ir viskas tik taip susmaišė. Vienas iš dalykų buvo tas, kad tėtis paskambino ir išvardino daug darbų, kurias reikėjo padaryti pas mane. Tai, kad dirbt labai daug, bet daug, o aš ne ten važiavom. Tagras nupirkom komikormų ir taip toliau. Šiandien ir Mazda turi pasimti, todėl dabar dar skambinau tam žmogui, kuris pirks Mazda nekelė, tai nežinau. 2 hours later. Pusė 12, paskambinau dėl Mazdas, pakėlė viskas namalį, pakalbėjom. Sakė, gerai, sustinkam prie pieninės už 15 minučių, tuos pinigus viską. 12.05. Dar nieko nėra. A few inches later. Yra laikas, tai yra laikas, o ne tai, kad va, kada nori, tada. One eternity later. Bent jau pasakyt va, kad nereiktų tada tiek laiko sėdėti, ar kažkas panašaus, kad nu, ne po 15 minučių, arba kad iš vis tada ne šiandien, kažkas panašaus, nes dabar tiesiog sėdėti laukti, tai irgi. Jau nudažyti visi kaliukai. Tai va, matytės šiandien sakė, neims, ta prasme, pralaukiu 40 minučių, paskambinau, sako, pamiršau, sakė, jau išpažiavęs Kauna, aš toks. Ja, gerai. Kai jis norės imta mašiną, reikės pripūsti jai tas padangas. Dabar ne, čia jai nemaišo, tai ten tokiu čia stovi, nes taip tai tada nutystume, ten kažkur pastatytume ir viskas, taip tai. Tai va, ką dabar reikia kaimą pasidaryti, tai stalą visą surinkti, susmesti į priekabą ir bus baigta, tada nuvežti, priduoti. Kaime kaip vis laika gražu, viską. Tai va, persirengiau, sustvarkiau, viskas gerai ir plaukai, dar nežinau, ko plaukus reikia darbiškį pastvarkyti, o šiaip, visi darbai padaryti, vešim dabar sesę iki ligoninės, bet taip, jos katė kačiuojasi, pažiūrėkite. Kačiuojasi, va, kačiukas. Kačiukų bus pilna, selmikė valgė neturi. Nieką nupirks, tuoj atvešiu. Pazantysite tada dar ligoninę, kaip ir vse. Galėsime taip kažką veikti, reiktų labai vis prie kokią žiūriuką, upytės gal kažkas panašaus, nes taip kažką šiandien vėl. Čia prisirašau taip su špagatu, nes neturėjau hamutų, tai nors trupam laikys, paskui hamutų uždėsime, čia medvaršin varysim ir bus gerai galbūt. Neteiskite manęs už tai, kaip improvizuoju su mašina. Stoviu Ukmergės kamštį, tokia didelė lė buvo, kai skaistė vežiu, dabar čiučiut sumažėjo, bet irgi. Tai va, atvarėm prie ežeriuką, pasižiūrim koks vanduo. Šiltas. Tai va, mažiuką, pagimdė jau 5 katiniukus. Gražus tavo vaikai, gražus. Gimdo mažiukas. Vai. Gamta. Sesi žaidimą įrašinėsim, to žinom, dabar tik iškelinėjom iš turintukų. Tas me Dragon Ball Xenoverse 2, ta nuojausias visais DLC. Jau tas taškas 9, nes jinai dabar turi 1.8, bet 1.9 to bido atsikrai kažkaip nėra. O taip laukės būtė dar labai aukštai ganėtinai. Nėra taip jau aфиgenai šilta, bet visai neblogai manoma viską darytis dar laukė. Tai va, diena buvo tokia kokia buvo, kokia ir perteikiau. Daug važinėjimo, daug visko tada, vakar ir toks laisvesnis gavosi, atsipalaidavimas toks ale. Dabar va. Eisime sudytinti šio epizodos, prisesės kombo, ten šiek tiek pasidėsime. O šiaip matysime, kas bus toliau mūsų dienose ir susitiksime draugai rytoj. Rytoj, žinoma, nusifinimą varysime dirbti iki pietų pagal idėją, todėl
Matysime, kaip kas bus ir žiūrėsime, kaip ką perteiksime. Taip, iki tol. Yeah. Gyvenimas yra gražus. Jis tikrai yra toks. Plem, man gera kokybė, ne? Gražu, gražu. Aš aišku nelabai, bet atsiprašau. Bye bye. Rašėt komentarą, kad nori 12 minučių vlogų. Gavosi vlogas 540 sekundžių. Tai va, biškį ilgumą padarysime šiek tiek. Truputėlį pabaigus epizodą. Slūtė jau nusileidus. Ne, ir rimtai, tai paėmėm, editinam epizodą, pakvietė mus, kad nuvažiuotume atsimti pinigų už Mazdą. Tai va, pardavėm užsilį Mazdą, ją pasim šią savaitę kažką tai dieną. Žinoma, manau, perteiksime vis tiek ateitinančiam dienom. O taip, šitas realiai magija, žinokite, anksčiau buvo žiauriai gerai, dabar padarė kažkokį tai juodą šokoladą plėje ar kažką ten, žodžiu, va, uždėjo šitos savo papiriukus ir kažkaip nežinau. Nebe toks skanus, taip, tikras šokoladas pliusas, bet ta tikras skonis, kam taip kažkaip biškis niekovai, bet kam patinka juodi šokoladai pliusas. Na, dabar draugai, tikrai tiek. Bye bye.